Nu labas, Delfi žvaigždė. Tai tu ten tai parašęs. Nu taip, aš nusinčiau. Apie kotletus. Taip. Tai gerai. Gerai, duok tą točką. Tvarkai biškį, ar ne? Jo, patvarkiau. Iš tikrųjų mes su Mo buvom pamiršę, kad reikia dar ir kitą naują dalį pomidorų nufilmuoti. Nu tai dabar va kažką parodysim, aišku, jau gal netiek ir daug reikia. Pomidorų. Nu, tas pabaigtuvės, bet dar jų visai nemažai. Nemažai rūmų, baigėsi viskas. Ankstyvas ruduo. Ankstyvas pavasaris, ankstyvas ruduo. Nu, pažiūrėk, dar žalių yra. Na, čia dar. Paprikų va turi priauginus. Taip, o pažiūrėk, kokie gražą šitie geltoni va kabo. Ja. Na, pažiūrėk šitą. O, Viskas. tik kiek jau čia pusę nuskiniai daugiau? Kuo Pomidorų, nu. Jo, daugiau rūmų tik pusę. Va, dar čia gurtukai keli kabo, šūniai. Viskas jau. Ai, agurkų tai visai nėra. Nu jau skaityk, jau viskas, Romuda, ką ant viršūnės užaugs ir viskas, į po agurkų jau va. Nu tai jau čia. O kitą savaitę reikės išmesti lauk irgi. Viskas jau. Baigėsi. Nu, parodyk tu savo. O, neblogi. Nu, šiandien ryte pasidariau pusryčius. Thank you guys for watching. You would help even more if you subscribe to the channel if you haven't already. Our current goal is to reach 1000 subscribers and we really want to reach this number. Anyway, also consider pressing the bell button to see our videos first and or use one of the links in the description below to support us. Until next time, goodbye. Cheers.